Na kągi, labutis, kaip matote, esu pasiruošusi išvažiuoti dabar, važiuoju pas mergaitę, kadangi mano draugė jau grįžo iš atostogų su savo mergaitėm ir šiandien, kaip sakant, pirmą dieną po atostogų važiuoju prižiūrėti, ten valandikė kažkur, kol jinai eis, vien žodžiu, ten įšokiu tokią klasę, zumba lanko, tai kol jinai eis pasportuoti, tai aš prižiūrėsiu jos mergaitės. Tai labai nekantrauju jas visas sutikti. Apsirengiau štai taip, apsirengiau, batus, pėdkelnes tokias, kaip bordo tokios spalvos, šortus džinsinius ir tokia maikutė, ten su tokiam rankovėm, pusantriniam tokiom, ir dabar tokį megstuką ir šalikėlį tokį. Ir įsiderinu prie spalvos. Na ir ką? Ir viskas. Na ką, kaip matote, sėdžiu su Sofija, padraugė išėjo, kaip sakant, sėdžiu su mergaitėm. Gavau dar naujų dovanėlių, kaip sakant, ai, kas čia rankytė, ką ten matai? Sofija, kaip nežinau, mane nepažįsta, bet taip sėdžiu, taip į mane pakėlus galvą, žiūri, nežinau, turbūt neatsimena manęs per tą pusantro mėnesio, vaikai pamiršta tokie mažiukai turbūt. Nežinau, gal atsimena, gal ne, bet neverkė, kai paėmiau ant rankyčių, nieko. Va, ane, paaugusi, didžiulė tokia jau. Milaška. Va, ką mes, žurnalus. Tuo eisim, atsinešim tušinuką kokį. Aš va, irgi va, žurnalus va skaitome, panelę. Melani savo žurnalą, biški siemkas kramsnojam. Ir va, taip leidžiame vakarėlį. Nu, kosi, imk čiūčių, jo. Na ką, einu toliau užsiimti su vaikučiais ir susimatysime vėliau. Na ką, taigi nusprendžiau jums parodyti, ką aš nupirkau mergaitėms dovanų su grįžtuviu, kaip sakant, po atostogų proga. Ir parodysiu, ką aš gavau dovanų, kaip sakant. Na ką, aš Melaniai padovanoju, didesniai mergaitį Melaniai padovanoju už tai tokią suknelę, čia ant 7 metukų, tokia rožinė, tokia paprastutė, tokia graži, galvoju dar vasarą, viską dar galės nešioti, po trumpų rankovyčių, tokia fainutė medžiagytė, tokia nei stora, nei plona, tokia fainutė visai. Nežinau, gal matos, šiek tiek toksai raštelis yra lygtais. Mažoji ropoja. Kas? Oi. Na ką? Ir mažajai va nupirkau tokią suknytę nuo 9 iki 12 mėnesių. Tokia paprasta, galvoju, taip greit lėkiau į parduotuvę, galvoju, ką čia nupirkus. Ir prie tos suknytės dar buvo tokios kelnytės čia va. Na. Nes tokie vaikučiai gan greitai viską išaugo, todėl tokio kažko ypatingo ten, manau, nereikia pirkti. Va čia po namus tokį, va, labai švelni medžiagytė. Labai bus patogu, manau, Sofijai. Va, bus kaip tik, kada pasipuoš, kaip sakant. Kasdieniškas šitoks drabužėlis. Va. O Melanie jau čia jau, kaip sakant, ir pasipuošti galima į miestą išeiti. Su tokia suknelė. Na ką, viską čia padedu. Pareis mamytė, susitvarkys jie. O ką, mes... Oi, parodysiu jums, kokią aš maišelį gavau. Dabar tik noriu parodyti, čia pasidėjau maišelį, kokį čia gavau ir kas čia yra viduje, kol kas matosi tiek. Turbūt ten viską parodysiu, visą turinį parodysiu jums, kaip jau grįšiu namo, Nes dabar va, sėdim su Sofija ant rankų esu ir nelabai turiu galimybę čia rodyti jums. Šiandien plaukus, kaip nespėjau susitvarkyti, todėl nežiūrėkit, čia mano plaukai, užsidėjau lankelį, paprastai čia susisegiau, žodžiu, išsimaudžiau po dušu, šiek tiek pasidažiau. Ir nespėjau plaukų susitvarkyti. Tai va. Na ką, turbūt tai tiek. Ata. Na ką, dabar Melanie paskaitys jums romaniškai, rusiškai, lietuviškai, nežinau, kokia čia kalba bus, bet mergaitė dabar jums paskaitys. Aš noriu tantas. Gerai, akundzėse. Ši norit пещера. Čia волосата фела. Aš noriu namo. Jis namo. Ir aš noriu ten namo.
Nu, skaityk, skaityk. Aš falelit nori kale pada. Gerai. Skaityk, skaityk. Skaityk. Aš pilui kal Ariela. Abik Ariela. Gerai. Vasele valytas. Aš te pratau čia. Kita puslapį jau. Ariela. O, Gerai. Jungle Frantela. oh my god, Ariela? Jungle Frantela. Ariela nori valasatą. Ariela nori valasatą. Kokia čia kalba? Ariela nori valasatą, kaip norit, taip va. Toliau. Aš nori valasatą is Miktene ore Astela ore Akasa ore Kalina. Bande daranda. Ariela sodet banana. Pixip balla. Mana kudaga. Oga papai. Aš noriu augalės, bikasėlė kalikadaro. Evesėlė gadaliai. Pasėvalį gadariai. Ešibari badariai. Čemioną adariai. Значит, я знаю тебя на всем мире, потому что я S-P-O-G по-английски будет счастье. Ну. Все? Dar? O, va. Labai gražios 5 princesės, ane? Nu, dar dainuosi? Jo. Gerai. Greičiau tik tais, nes išsikraus batareika. Gerai. Nu. Kase malešėlė, Ariela nori ose, Kosia. šikala kalasėlė. Kasa nori Arielo, šebiloks. Aš noriu Arielo, Padruška. Esnogėlė. Все? Viskas? Ne. Nu. Pelešeka. Sepisa malaika asnomila. O čela kipisi plus gale is baka. Nu, viskas. Iškelis pele selekida. Nu, jau užteks gal paskaityti. Parodyk ate. Parodyk ate į kamerą. O, wow. Ate. Na kągi, grįžau namo ir dabar yra vakaras. Atsiprašau už galbūt nelabai gerą apšvietimą, bet jau kokį turiu. Šiuo metu geresnio negaliu suteikti. Kalbu šiek tiek tyliau, nes jau mano mama miega, kaip galima sakyti. Ir ką, turiu šalia savęs pasidėjusi dovanų, kur draugė parvežė man čia. Jinai buvo Rumunijoje, nes kadangi jos vyras rumunas, žodžiu, buvo Rumunijoje, Latvijoje, Lietuvoje, jos mergaitė Lietuvoje buvo, tai tikrai, žodžiu, buvo atostogų ir parvežė man visą maišelį dovanų. Na ką, žiūrime, kas čia yra. Aš jau mačiau. Tai čia nebus mano pirmoji reakcija, jau ten pas draugę pažiūrėjom viską su jos mergaitė, man jinai išrodė jau viską. Na, vienu žodžiu ką, maišelis toks gražutis, rožinis. Na ką, traukiu pirmąjį dalyką. Kaip sakant, čia galbūt daugiau iš Rumunijos. Labai įdomus dalykas iš tikrųjų. Matote, čia toksai
net nežinau kaip pavadinti, tokia plokštelė su rankenėlė. Ant viršaus yra tokios vištytės su lankstančiam galvytėm. Ir paapačia yra toks siūlas, pritvirtintas prie kiekvienos vištytės ir kamoliukas toks medinukas ant galo. Ir tą kamoliuką suki ir vištytės lesa maistelį. Tai fainas, toksai mielas. Nors jeigu darai taip, tai po 2 jos lesa. Matote? Jeigu aš darysiu šitaip, tai kitos 2 atskirai les. Na, vienu žodžiu, įdomiai tas kamoliukas visai dirba. Taip įdomus gan dalykas toksai, kaip žaisliukas, kaip kas, bet čia man tikriausiai jinai padovanoja, kaip sakant, kaip atsiminimas iš Rumunijos, kaip vat. Čia daugiau toks, nežinau, tradicinis, galbūt netradicinis rumunų kažkoks, vat, kaip sakant, kaip čia pavadinti, suvenyras tikriausiai, taip pavadinsime, kaip suvenyras, taip. Na, toliau. Čia dar nežiūrėjau, kas yra, tik tais va, per maišelį pažiūrėjau, kad čia tikriausiai Rumunijos žinomos vietos, įvairūs pastatai žymus. Na, pažiūrime, kas čia yra. Aš kažkodėl galvoju, kad čia yra žiurstas. Pažiūrėkime, ar aš klystu ar ne. Išpakuojame. Čia kažkas dar priklijuota. Gorgona design, Giorgiona design, turbūt tai būtų. Kvepia taip natūraliai. Na taip, žiurstas. Wow. Nu ką, man visai patinka. Toks natūralus, toksai visai taip jaučiasi, toks natūralus. Vat čia per vidurį tos vat Rumunijos, kaip sakant, žinomos vietos čia tikriausiai yra. Va. Delta Dunari, Braila Constanta, Bukuresti, Pitesti, Sibiu, Alba Liulė. Žodžiu, nežinau vat šios kalbos rumunų, bet va visai nieko. Tuoj pasimatuosiu. Na ką, visai fainutis, galiu pasakyti, pasiuvimas visai toksai čiu. Na, bet čia tikriausiai irgi, su juo tikriausiai negaminsi jau to maisto, kaip sakant, čia daugiau toksai irgi kaip suvenyrinis, toks daugiau galbūt atsiminimui, o ne gaminimui. Man, bent jau aš taip manau, čia galbūt toksai daugiau atsiminimui. Na, net nežinau. Na, galbūt kada pasipuošiu virtuvėje su rumunišku žiursteliu. Va. Na, turbūt galbūt mamai padovanosiu, nes visi mes čia taip draugai esam, nes mano draugė su mano mama bendrauja, tai vat, mano mama dar mėgsta gaminti, tai čia jai bus puikiai dovana, kaip sakant. Na ką, toliau, traukiu, kas čia yra. O čia yra tokia, kaip sakant, jau čia kaip man asmeniška tokia dovanėlė nuo draugės, tai yra rankinė. Tokia kaip delninukė, tokio, šitoje pusėje matote tokie kaip, na, blizgiukai tokie yra. Ir čia toksai pakabiukas, kitoje pusėje užtrauktukas, čia parašyta DL Accessoires Paris. Nu, žodžiu, čia užtrauktukas, viduje vat paprastas toks. Pinigų nėra. Vienu žodžiu, va. O čia va prie užtrauktuko yra prikabintas tas va toks pagražinimas. Atitraukiame ir viduje randame dirželį. Dirželį galima irgi va prisisegti ant peties. Nors čia, kaip matote, yra ir toksai va. Man tai labai faina delninukė tokia. Va, pasiemi. Va, žinoma, biškai tokia kažką įsidedi, nežinau, tokia visai nieko, man patinka visai tas raštas čia iš tos pusės, toksai lygtais, na, toksai, nežinau net kaip pavadinti, tas raštas toksai iš medžiagos pridėtas ir tie blizgučiai. Na, tokia delninukė, rankinė, jinai tikrai ne kiekvienai dienai yra skirta, bet vat, ar kur į restoraną einant, ar šiaip kažkur, vat, kokia proga, manau, kažkur išvažiuojant,
kažkur, nežinau, ypatingesnė progelė, ar tiesiog į miestą, vat išeinant, na, nežinau, vat kažkur, bet tikrai ne kiekvienai dienai į parduotuvę su jie tikrai neisi. Bet vat kažkur tokia daugiau išeigai skirta rankinė. Tikrai labai ačiū draugiai, esu labai patenkinta su šia rankinė. Tikrai visai miela. O kaip tik tokios, nelabai tokių ir turiu šiaip. Galima sakyti, čia mano kaip ir pirmoji tokio tipo rankinė. Nu, pas mane daugiausiai yra viskas, kas yra patogu. Kiekvienai dienai, ta prasme, per petį ir varai. O tokių, kaip sakant, išeiginių rankinių pas mane nėra ir tiek jų daug. Gal kelios yra, bet nelabai aš jas ir naudoju. O šita va tokia, nežinau, tikrai man jinai patiko, tokia šviesi, tikrai jinai negulės užmesta kažkur į kampą, aš tikrai ją priderinsiu, manau, jinai tiktų netgi ir prie džinsiukų, prie šviesaus megztuko, bateliai ir eini sau. Liuks, tikrai liuks. Na kągi, toliau. Didžiulis toksai, tikrai nesitikėjau tokios dovanos, bet žiūrėkit, yra parašyta Romanija, Rumunija, ta prasme. Ir čia va toksai elniukas su ėdžiomis padaryta. Ir čia, nežinau, čia kaip sniegas, nesniegas, čia toksai akmenukai čia iš tikrųjų yra. Grybukas. Na, toks tikrai mielas toksai ėdžios ir elniukas, labai mielas suvenyras, galima sakyti. Aš tikrai dabar, jis matote, yra supakuotas toksai, aš jo tikrai neišpakuosiu, nes nematau reikalo. Dar čia baružėlė tokia su lapeliu. Na, faina, tikrai labai faina. Nežinau, tikrai mielas dalykas. Ar, man atrodo, labai tiktų kažkur vat virš židinio pasidėti, ar kažkur kitur va tokią specialią vietą. Ar tiesiog puikiai tiktų ir prieš kalėdas pasipuošti namus. Tai būtų tikrai idealu. Nes, žinome, vat, elniai tempia senelio, kalėdų senelio ar senelio šalčio roges. Tai va, vienas iš tų elnių čia pas mane užklydęs. Tai va, tikrai labai fainutis, nežinau, tikiuosi matote. Labai man patinka šitas visas suvenyras ir ypač, kad čia yra parašyta Rumunija, tai, nu, faina, iš tikrųjų toks prisiminimui dalykas, tai tikrai yra super. Labai esu patenkinta ir toks nemažas, gražiai padaryta iš tikrųjų. Na, ir kaip jinai čia parvežė, dabar galvoju, jetau su lėktuvu, tokį dar gan didelį daiktą ir nesulūžo, na, super draugiai, super. Nežinau, tikrai pasistengė. Na ką, maišelis galima sakyti ir tuščias, bet yra vienintelė mažytė duonytė. Ir maišelis daugiau yra tuščias. Na ką, šiaip taip nenoriu pakuoti, bet išpakuosiu. Čia yra, kaip sakant, mano draugė turi dukrytę tą mažytę, Sofiją, ir jinai buvo krikštita šiais metais 21 dieną. Ir čia jinai man, kaip sakant, tokį suveneriuką padovanojo, kaip sakant, ant šaldytuvo, toksai arba remelį galima pasidaryti, arba ant šaldytuvo užsidėti su savo dukrytės atvaizdu. Tai labai faina tiesiog, labai taip. Ten per krikštynas, man atrodo, daugelis iš svečių gavo, bet kaip aš nedalyvavau, kaip sakant, tose krikštynose, tai jinai man parvežė. Na, man tikrai labai paglosto širdį. Oi, nukrito popieriukas. Na, nieko tokio, paskui paimsi, noriu čia išimti. Nu, bet taip supakuota fainai. O, kokia miela Sofija. Nu, pažiūrėkit, kokia faina lelė. Kokia leliūnė. Aprengta kaip lelytė, tikra lelytė. Jotiau. Ir tas, kaip sakant, tas visas, na, rėmelis, toksai mielas, mažytis, toksai. Negaliu, labai fainas iš tikrųjų, labai.
Galima taip pasistatyti, galima ir prie šaldytuvo. Na, aš tikrai pridėsiu jį prie šaldytuvo. Na, tikrai labai fainas dalykiukas, labai. Sofiją matysi kiekvieną dieną. Tai va, čia visos, kaip sakant, tos dovanos, maišelis tuščias. Ir šiam kartui tiek. Taigi, ačiū visiems, kas žiūrėjote, kam patiko. Spauskite, nepamirškite, paspauskite like. Jeigu nesate mano kanalo prenumeratoriai, prašau, prenumeruokite. Ir šiam kartui tiek. Sėkmės visiems, iki pasimatymo.